Sveiki, oranžinio sviedinio mėgėjai, kviečiame į Panevėžį, aukštaitijos sostinę, į Cido areną. Čia netrukus prasidės BCF LKL čempionato mūšis tarp Panevėžio Lietkabelio ir Prienų Labas Gas komandų. Turiu tokią mintį, kad Lietkabelis, žinome, ir Maldonas iš viršaus. Šį sezoną ir praėjusį labai dažnurės turnyre faktai. Apie 10 taškų nepelno BCF LKL pirmenybės ir 14.30 Europos fronte, 11 balų. Stankevičius ieško laimės ir galiausiai trečioji bandymų šiandien ją suranda. Akivaizdžiai mažiau žaidėtis. Žaidėjo, spragos aikštelės šeimininkų gynyboje. Karolis Giedraitis šiandien irgi turėtų ilgiau žaisti. Gerai ištampytą gynybą ir Vaičiūnas pataiko. Nulis. Dargiamai iš kart galėjo mesti Dargiamą. Šiandien jau patakė porą kartų savo tiesiog apsunkina gyvenimą. Bet vis tiek įmeta. Kelinė ir tą kelinį dviem taškais laimė Labas Gas. Vasiliauskas, trečias jos tritaškis. Gynybą bent jau dabar. O Pušica liko su Berziniu metą ir taikliai tai daro. O driblingo. Ir vienai lengvas Lietkabelio spaudimas. Labai, labai. Ir tik laidos prieniškiai, bet mistiškai pavyksta į savo. Ir pažįsta 5 sekundžių taisyklė. O, Staniulis nutarė patekti į gražiausių epizodų 5-tuką bent jau šią savaitę. Bet perdimas baigėsi klaida, o Maltūno 2 taškai su pražangė. Dėl starto 5-to Lietkabelio žaidėjai pelnė 27 taškus, Labas Gas 2. Tai toks. Tikrai metai arba keurus, arba nepataiko į lanką. Tokie kontrastai. Žemaitis, laisvas koridoris jam. Lietkabelis paėgesnė sudėti, ilgesnė suola ir Berzinis. Galvasi kaip liūtas. Pušitos perdėjimas ir iš viršaus Sedas Valenta, Staniulis. Durgiamas. Ir Ivanas Karasovičius demonstruoja atletiškus sugebėjimus. Reikia pelnyti taškus, tai jis tą padaro kiekvienoje atakai. O Giedrius Stankevičius. Galidzakis, Gagičiui ir dar 2 taškai. 22 jaunovas, su kurio galima pakovoti. Taip, realu pasiekti antrą pergalę, tik ties irgi žaidėjai, aišku, nesitreniruoja ir ne. Oi, Kristų pažemaitis, įspūdingas jau. Juo žaidžia 6,87 m ūgio žaidėjas. Ir Gabrielius Maldūnas atlieka vieną efektingesnių savo. Trumpas jo pasirodymas ir po to vėl dingimas mėnesiui. Sakė ne, jaučiasi gerai ir dabar jau tikrai matysime Pušicą BCF LKL fronte pilnu pajėgumu. Lietkabelis šiandien laimi rungtynes 87-69.